Tosta. Pusryčiau nenuobodžiai. Kai jie stengiasi dėl kitų, jų būsto sąskaitas surenka ir paruošia viena sąskaita.lt. Viena sąskaita.lt. Lyderiams kiekvienose namuose. Labas rytas, mėly žiūrovai. Vasario 15-oji pirmadienis darbo dieną pradeda laida Delfi rytas. Jau rytoj Lietuvos valstybės atkūrimo diena, tad laidoje su istorike pasikalbėsime apie šios datos reikšmę šiuolaikiniam žmogui. Taip pat šiandien domėsimės ir melagienomis, kurios pasirodo aktualios yra tik ne šioms dienoms. Jos sklido dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais, kokios ir kaip sklido, sužinosime truputėlį vėliau. Taip pat šiandien sužinosime ir apie naujausias išmaniųjų telefonų naujienas, taip pat gaminsime kartu su Alfu Ivanausku, tad kviečiu šį rytą leisti drauge. Na, o pradėkime nuo aktualijų. Didžioji dalis smulkiojo verslo jau šiandien gali atverti duris ir aptarnauti ribotus klientus, srautus. Pastarųjų dviejų savaičių sergamumas koronavirusinė infekcija 100 tūkstančių gyventojų sumažėjo iki 273,6. Tad apie pandeminę situaciją, apie pandeminius skaičius šįryt pasikalbėsime su duomenų mokslininku, premjerės Ingridos Šimonytės sudarytos nepriklausomų ekspertų patariamosios tarybos nariu Vaidotu Zemliu Valevičiumi. Labas rytas, Vaidotai. Labas rytas. Dar vienas pirmadienis, jau esame įpratę su jumis kalbėtis, aptarti situaciją. Taigi, Vaidotai, per pastarąsias dvi savaitės ir pats sergamumas ir pandemijos pagreitis mažėjo. Kaip jūs vertinate situaciją, ar pakankamai greitai ji gerėja? Na, kaip, aš norėčiau, kad gerėtų greičiau, bet, na, yra kaip yra. Tai aš manyčiau, kad šiaip iš tikrųjų yra tas greitėjimas, vis dėlto, čia buvo vieną savaitę buvo sulėtėję, dabar vėl mes apie stabilę, apie 25% per savaitę krenta. Tai yra džiuginančios naujienos, tai tuo reikia džiaugtis, tikėkimės, kad ir toliau taip seksis mums. Kalbant apie pandemijos duomenų tikslumą, na, buvo visokių neaiškumų, ar dabar jau galime sakyti, kad visi duomenys yra aiškus ir tikslus ir galime jais pasitikėti? Na, duomenų kokybė yra procesas, tai aš apie tai išnekėjau ne kartą, jie buvo blogi, kaip sakant, su tos procesas nebuvo sutvarkytas labai ilgą laiką, nu, dabar statistikos departamentas perėmė, na ir tikėkime, kad tokių, kaip sakant, visus tuos šitai negerovės jau išgaudė, bet, na vėlgi, visada su duomenim, sakau, duomenų kokybė yra procesas, tai tokių kažkokių tai smulkmenų vis tiek visados pasitaikys, nes ten reik turėti suprast, kad vis dėlto tie duomenys, kurie eina, dieniniai duomenys, kurie eina, jie visados turės problemų. Plius tai, kad mes vėlgi, mes turime e-sveikatą, kur duomenys suplaukia iš gausybės sveikatos įstaigų, kažka žmonės, kai kur vėlgi e-sveikata kaip sudaryta, jinai nėra ten jokios validacijos, tai reiškia, suvedama yra bet kaip ir priklauso nuo kiekvienos įstaigos vedimo kokybės. Na, tai tų iššūkių visados bus, bet, nu, tai yra, kaip sakant, tai tokie mes šnekam apie iššūkius, kai ten, pavyzdžiui, ten atvejų skaičius, ten gali skirtis procentų dviem, kas visados, nu, jau kas yra šitagi, sakyčiau, yra smulkmena. O, tarpusime, tai tikiuosi, kad dabar po to pasusitvarkymo bus tik tai geriau, mes turėsim daugiau duomenų, tikslesnių ir turėsim didesnių įvairesnių pjūvių ir galėsim labiau sekti, kaip mums ta epidemija sekasi. Skelbiami įvairūs duomenys, tai truputėlį įneškim žmonėm aiškumo, ar ne? Skelbiam ir kasdienių naujų atvejų skaičius, teigiamų tyrimų dalis, mažėjimo pagreitis, na tikrai tų skaičių daug, arba nauji atvejai 100 tūkstančių gyventojų. Kurie tie duomenys yra svarbiausi, kuriuos reikėtų sekti, kurie parodo tikrą realią pandeminę situaciją? Na, žiūrėkit, tie visi skaičiai, kurie yra skelbiami, tai svarbiausi skaičiai tai yra nauji atvejai, tada yra teigiamų tyrimų dalis, kas yra, kaip sakant, teigiamų padarytų testų, padalinta iš testų skaičiaus. Ir ligonių skaičiai, kiek mes turim ligonių, kiek ateina ligonių ir mirtys. Tai šitie yra vat, patys pagrindiniai skaičiai, ir, o visi kiti po to yra išvestiniai. Tai mes, pavyzdžiui, vat, yra
pandemijos kritimo pagreitis. Jis skaičiuojamas iš naujų atvejų. Tai ten yra labai paprastai. Mes imam savaitę, kaip sakant, lyginam su kita savaitė. Ir jeigu gaunam, kad sumas lyginam atvejų skaičių, kaip sakant, naujų atvejų skaičiaus ir žiūrim šitą, jeigu ta suma vienos savaitės yra mažesnė už kitą, paskaičiuojam tiesiog elementarius procentus. Lygiai taip pat, kaip sakant, tas atvejų skaičius 100 tūkstančių gyventojų, vėlgi imama 14 dienų naujų atvejų suma, padalinama iš visos populiacijos skaičiaus ir padauginta 100 tūkstančių. Tai ir turim tą rodiklį 14 dienų, kuris, na, jis naudojamas tam dėl to, kad išlyginant populiaciją, tam iš tikrųjų naudojamas, kad galėtum pasilyginti su kitom šalim. Ir visos rekomendacijos pagal tai sako, nes nu, mes eliminuojam populiacijos dydį. Na ir pačio Lietuvoje mes tada galim lyginti, pavyzdžiui, Birštone gyvena 4 tūkstančiai gyventojų, Vilniuje gyvena beveik 600 tūkstančių gyventojų. Nu, tai tada mes turim vienas atvejis Birštone ir vienas atvejis Vilniuje, nu, tai yra visai skirtingi dalykai, tai mums reikia mokėti palyginti. Tai tas skaičius 14 dienų 100 tūkstančių gyventojų tiesiog eliminuoja tą populiacijos dalį ir tai yra, nu, vėl standartiniai duomenų analizės, statistikos, ta prasme, dalykai, kurie, aišku, vėlgi su tais skaičiais, mes visi skaičių matematika niekuomet nėra tas dalykas, kur žmonėms, kaip sakant, keltų susidomėjimą, bet na, nu ką, tai jeigu tu nori suprasti situaciją, tai skaičiai yra vienintelis būdas, tai va. Duomenys apie sergančius ir pasveikusius, ką reiškia statistiniai duomenys, o ką reiškia deklaruoti ir kodėl jie nesutampa? Nu, čia vėlgi, čia labai paprastas dalykas. Tai yra deklaruoti duomenys, tai jie reikalauja, kad, kaip sakant, kad būtų vėlgi, kai žmogus susirga, jis užfiksuojamas ligoninėje, turi, arba gydymo įstaigoje, gydytojas turi pažymėti varnelę, kad, kaip sakant, kad žmogus pasveiko. Nu, tai reiškia, jis turi tą pasveikusių žmogų gaudyti, kaip sakant, ir dar po to papildomai užpildyti formą, kad, kaip sakant, kad jis yra pasveikęs. Na, tai ar mes norime, kad gydytojai gaudytų pasveikusius žmonės, ar jie rūpintųsi gydančiais. Tai aišku, mes norim, kad gydytojai, ir patys gydytojai labiau linkę yra nelinkę. Jiems yra, jų visas darbas yra negaudyti pasveikusius, o gydyti sergančius. Tai tas statistinis vienetas, tai iš tikrųjų, tai reiškia, automatiškai yra pagalba gydytojams, jie gali nežymėti, mes tiesiog automatiškai pažymim už juos. Tausime, sistemoje, jau, kai mes surenkam duomenis, yra tausime, automatiškai pažymima, jeigu nėra daugiau informacijos, kad žmogus ten ligoninėje, ilgiau serga, taip toliau, nu, tai jis yra pažymimas po 28 dienų, jau tikrai yra sveikas. Tai dėl to ir gaunam, kad iš tikrųjų išsprendžiam tą problemą, kad gydytojai, nu, tą problemą, kad nuimam biurokratinį darbą nuo gydytojų ir tiesiog suskaičiuojam, kaip sakant, įvertinam tikrai sergančių skaičių. Tai čia yra. Taip reikėjo daryti nuo pat pradžių, kaip sakant, epidemijos, nes bet kažkodėl to sprendimo nebuvo padaryta, bet na, vėlgi, tas automatiškas užimėjimas varnelis, tai yra techniškai nėra sudėtingas dalykas, bet na, tai turėjo daryti ne šitas NVSC, o NVSC, kas susijęs su duomenim, tai jiems ten yra sunku, kaip istorija parodė, sunku sudėtingai paprastesnius dalykus padaryti, ten automatinį sužiūrėjimą, kaip sakant, su duomenų ir tą varnelės uždėjimą. Na, jie neturi kompetencijos daryti ir tą jų vadovas pasakė, kad nu va, yra teisės aktas, yra žiūriu teisės aktą ir man ne vienodai rodo, kad tas teisės aktas pagal tą teisės aktą tas duomuo yra, nu, jis neadekvatus. Čia ne jo darbas, čia yra, kaip sakant, kai mes turim tokią įstaigą su tokiu požiūriu, na, tai atitinkamai ir turim tokią tas problemas, kurias, nu, po to jau kaip perėjo, dėl to buvo atiduotas duomenų tvarkymo statistikos departamentui, kurie, nu, turi kompetencijos, o tą žiūrėti ne tik į teisės aktus, bet žiūrėti ir į, kaip sakant, tikrą situaciją, bendradarbiauti, komunikuoti ir, su, kaip sakant, su priimti teisingus sprendimus, kurie duomenys padaro taip pačiais. Kol kas Vaidotai yra paskiepita Lietuvoje virš 3 procentų populiacijos, tai panašus ir Europos Sąjungoje vidurkis. Koks procentas paskiepytų žmonių jau darytų kažkokią realią įtaką pandemijos valdymui? Nes suprantu, kol kas, na, dar tik laukiame ir siekiame to 70 procentų. Nu, tai tas 70 procentų nebereikalo yra pasirinktas. Tai 70 procentų reikia, kad turi 70 procentų nepaskiepito, bet žmonių turinčių imunitetą. Ir aišku, klausimas yra, ar to 70 procentų mūsų užteks, nes prie britiškos atmainos, tos atmainos, kurios plačiau plinta, mums to procento žmonių vakcinuotų, nu, žmonių turinčių imunitetą, tai reiškia, vakcinuoti plus persirgę, nu, reikės galimai aukštesnė. Tai, nu, čia pagal mokslinius tyrimus sako, turusime, taip toliau. Tai padėkim to 70 procentų jau turėtų būti gerai, nes vėlgi,
Vat, pavyzdžiui, turim Izraelį, kuris yra lyderiaujantis, jie ten turi 30%, bet pas juos britiška atmaina įsisiautėjo. Tai tas 30% yra didžiulis skaičius, su kuriuo mes būtų labai džiugu, kad mes jį turėtume, bet jo neužtenka. Tai dėl to tas 70% nebereikalo yra kartojamas. Tai dėja, mes jį pasieksim tikrai ne per pirmiausius mėnesius, tai reiškia, mes turim gyventi su epidemija ir tvarkytis kitomis priemonės, tai yra testavimas ir na, kontaktų mažinimas ir visos kitos priemonės. Pikas buvo pasiektas gruodį, atvejai kas savaitę mažėjo ir mažėja, bet kasdienių mirčių skaičius mažėja pakankamai lėtai. Kada galim sulaukti tos dienos, kai Lietuvoje nebus ne vieno mirusio nuo COVID-19? Na, kai nebus COVID-o, tai nebus mirštančių nuo COVID-o. Tai o kada COVID-as pasitrauks, yra geras klausimas, nes na, tai yra... vėlgi, čia yra, mes kalbame apie vis dėlto kitus, dar kitus metus, nes kadangi tai yra lyga, kurią, na, jos kažkokie žydiniai gali būti, kad visados kažkokio bus. Ir klausimas, ar čia nebus, vėlgi, galima atvirai klausti, ar COVID-as nebus toks pats kaip kasdien, kaip kasmetinis gripas. Ir tiesiog, vėlgi, visai neatmeskim galimybės, čia aišku, čia labai jau pesimistiškai žiūrint, kad net kai bus su vakcinavimus, visados bus tas COVID-as kažkaip keliaus po šalis ir, na, reikės imtis priemonių, kaip visados kažkoks su karantino... laikinas uždarimas, pasidarys normą, kad važiūrėk, kad, o, vėl COVID-as grįžo, tai savaitę pabūnam namuose ar dvi ir susitvarkom. Tai tada, vėlgi grįžtant prie to klausimo, kada tos mirtys sustos, tai reiškia, irgi niekada. Tikėkimės, kad dabar dėl tų mirčių lėtėjimo, tai jos lėtėja lėčiau, nes vis dėlto tai tik rodo, kad žmonės tas nesitestuoja. Ir mes turim tą tarpą, kur kaip sakant, irgi pasižiūrėkime į ligonių skaičių, pavyzdžiui, beveik dabar gulome, jeigu žiūrėsim į ligonių skaičius, guldome visi iškart su deguonim. Tai lengvi ligoninė, nėra guldami į ligoninės. Tai reiškia, kad na, mes turim tą paslėptą, šešėlinį sirgimą, kuris dėja pasireiškia žmogus, ta prasme, jis nesitestuoja, negula į ligoninę, jis tik tai jau, ta prasme, patenka, į mirčių statistiką, nes tiesiog užleistas virusas ir taip toliau. Ir tai yra problema, su kuria reikia ieškoti sprendimų, nes, tai nėra gerai. Pernai atlaisvėjo karantinas gegužės mėnesį, vasarą gyvenome praktiškai normalų gyvenimą, gal net buvom šiek tiek pamiršę, kad pandemija egzistuoja. Kaip manote, kaip bus šį kartą? Ar pasimokėm iš savo klaidų ir iš esmės vienokia ar kitokia suvaržymai lauks ir vasarą? Na, čia yra, aš galvoju, kad vasarą tikrai turėtume, šiaip, jeigu nebūtų britiško varianto, tai galvočiau, kad vasarą natūraliai, grįžtume į tą patį, turėtų būti tokia pati, kaip praeitais metais. Tai reiškia, kad tas atvejų skaičius bus mažas, mes galėsim gyventi beveik laisvai, virusas vis tiek bus ir tada galėsim tą vasarą išnaudoti ne medalių dalinimuisi, o ruošimuisi rudenį, nes vėlgi vis dėlto vakcinacija bus ir taip toliau, ir ką išmoktas pamokas. Tai, bet mes turim britišką atmainą ir, tose šalyse, kur tos visos viruso atmainos, tenais yra klausimas, ar tas sezoninis, nes vis tiek čia ta liga yra sezonė, kur sudėtingiau yra, kai yra visi žmonės nelaukia, kai yra grūdasi namuose, taip toliau, kai yra mokyklos atidarytos, visokie tokie dalykai. Tai klausimas, ar vasara, su ta britiška atmaina, kuri plinta plačiau, ar vasaros to efekto užteks mes turim du neigiamus efektus, tą dėsnį plitimą ir tai, kad šiaip tiesiog sezoninė, tai dabar kuris laimės. Tai aš labai tikiuosi, kad sezoninis laimės, bet na, iš tikrųjų, su britiška variantu mes dėja neturim jokių, duomenų, nes reiks sulaukti vasaros, bet tai, kad dabar yra Brazilija ir Pietų Afrika turi problemų, tai yra, ir jie yra pusrutulyje ir pas juos dabar yra vasara, na, tai dėja neramina. Tai kai bus, aš labai tikiuosi, kad ta prasme bus taip pat kaip ir praeitą vasarą, bet, na, vėlgi, ką epidemija parodė, tikėtis vienas dalykas yra, bet reikia ruoštis visados, blogiausiai. Šiandien atlaisvinta dalis smulkiojo verslo galėjo pradėti savo veiklą, kad ir su nemažais apribojimais. Ar gali tai turėti kažkokios įtakos plitimui viruso ir neigiamos įtakos? Ir kaip manote, kada galime tikėtis naujų karantino atlaisvinimų? Kokius skaičius turime pasiekti, kad na, vėl kažkas galėtų pradėti dirbti?
Žiūrėkit, tai su to 25% mažėjimo, kurį mes dabar turim, na tai mes labai turim aišką trajektoriją ir bet kas gali pasiskaičiuoti, kada jie tas išlieka, tas mažėjimo greitis. Čia yra brandos egzaminų uždavinys procentų, maždaug pasiėmė skaičius ir žiūri, kada su to pačiu greičiu, kada numažės iki to tam tikro rodiklio. Tai jeigu tas greitis išliks toks pats, tai tada viskas bus, kaip sakant, taip, kaip yra paskirti kriterijai, tai viskas bus pagal tą jau planą, kurį vyriausybė turi ir, kaip sakant, ir kurį, dėl kurio čia kilo tiek daug aistrų. Dabar klausimas, ar tas atidarymas tą greitį pamažins, arba, kaip sakant, blogiausias variantas gali apsukti atgal. Čia yra, kaip sakant, įdomu, nes, na, vėlgi, verslas žadėjo, kad jie saugusis ir kad čia, kad nu, jiems būtinai reikia atsidaryti ir jie čia užtikrins saugumą, bet, na, žiūrim iš testavimo, pasirodo didžiulis priešinimasis testavimui yra ir netgi tos atstovai verslo sako, kad testavimas yra papilnų, kaip sakant, pasunkinimas žmonių, tai, na, tai labai tada keistas skambėti, jeigu mes net nenorim testuotis, kas yra tokia visiškai triviali priemonė, apsisaugomui, tai kaip tada bus užtikrinamos tos kitos priemonės, nes nu, tai saugomas prasideda nuo testavimo. Tai va, tai tada žiūrėsim, kaip sakant, tikiuosi, kad vėlgi čia yra daugiau šnekos, vėlgi mes turim daug garsių žmonių, kurie šneka, o realūs darbai pasimatys. Aišku, nu, vėlgi, va, čia kaip tas yra, o dabar mes, man atrodo, čia jau atsiranda komunikaciniai dalykai ir, nu, jau aš galiu tik komentuoti skaičius, kuriuos matau. Bet yra toks, pavyzdžiui, vat, Jurbarkas, kuris buvo pagarsėjo, kaip, nu, pasiekė savivaldybė labai gerus rodiklius, na, pas juos dabar vėl yra žydiniai ir jie buvo pasiekę nukritę į tą B scenarių vieną dieną, o dabar jau išeidinėja į C scenarių pas juos virš 200, virš, nu, tas rodiklis virš 200. Tai yra klausimas, ar tai tenais yra tiesiog kažkoks žydinys didelis, su kuriuo ilgainiui susitvarkys ir grįš atgal, ar tai yra ženklas, kad, va, žiūrėkit, va, Jurbarke žmonės, kadangi juos parodė per televiziją savivaldybę, taip toliau, kad čia gerai tvarkosi, tiesiog atsipalaidavo ir tai yra trendas, kuris pasikartos visoje Lietuvoje. Tai aš labai tikiuosi, kad taip nebus, bet, na, tos, va, kaip sakant, dabar yra atsiras žiūrėjimas savivaldybės, kaip sakant, vienom savivaldybėm, kaip sakant, sekasi gerai, bet kitos, kurios, kaip sakant, atšokinėja, yra klausimas, ar čia yra konkrečios savivaldybės problema, ten, pažiūrėjus, žydinys, ta prasme, nu, kur natūralu, ar tai yra vis dėlto signalas, kad, na, žmonės nesilaiko vėlgi. Atsipalaidavimas, ta prasme, beda prie epidemijos grįžimo, tai čia, kaip sakant, bus žiūrėsim, matysim. Akivaizdu, kad atsipalaiduoti dar tikrai nelaikas. Ačiū labai jums, Vaido, tai jūsų įžvalgas. Ačiū, kad šį rytą prisijungėte ir linkiu gražios dienos. Ačiū, visą gerą. Visą gerą, mes kalbėjome su duomenų analitikų Vaidotu Zemliu Balevičiumi, o netrukus Delfi ryto laidoje kalbėsime apie tai, kad melagienos egzistavo dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais, tad išsiskirkime tik labai trumpam. Pusryčiau, nenuobodžiai. Kolagenas, hialurono rūgštis, vitaminai ir mineralai. Jaunystės ir grožio eliksyras BioCell Beauty Shots. Karališkasis Lietuvos miestas. Jo asmenybės. Mitai. Mokslo pasiekimai. Konfliktai ir pergalės. Visa tai šmaičiai, nuotaikingai ir įdomiai. Animuotose Vilniaus istorijose. Jau Delfi portale. Mūsų įmonė atėjo metas plėstis. Nieko nelaukęs, pagilinau verslo anglų kalbos žinias ir pradėjau ieškoti partnerių Londone. Radau, padidinome įmonės pelną 16%. Yra gandų, kad man teks mokytis ir vokiečių kalbos. Kalba padeda pakeisti ateitį. Žmogus kasdien padaro milijonus judesių.
Nes judėjimas grožis. Gyvybė. Tačiau kai kurių judesių mes vengiame, nes nedrįstame ar bijome skausmo. Padėk savo sanariams ir raumenims atlikti bet kokį judesį – scenoje, namie, sode ar sporto salėje. Per Skindol – vienas kiekvienam judesiui, nes stipresnis už skausmą. Kol mes skubame į šiltus namus, jie žiemą leidžia lauke. Spalvingi Lietuvos sparnuočiai ir neregėta gyvūnijos kasdienybė. Stasio Medžiūno ir Selemono Paltanavičiaus filmas Šimtas akimirkų gamtoje. Mūsų lesyklų svečiai. Antradienį 10.30 per Delfi TV. Pokalbiai be ribų su populiariausiamis šalies asmenybėmis. Viduj kiekvieno žmogaus kovoja du vilkai. Bet žiūrint į man, tai atrodo, jog viduje jau kavoja katė be galinių kojų ir balandis. Ko apie juos dar nežinojate? Ateina kitas policininkas, sako, vežant į kitą, nes kamerose nėra vietų. Į privatą. Smagus ir kitokie pasikalbėjimai. Šeštadienį, 20 valandą per Delfi TV. Kaip neprarasti motyvacijos ir iš kur jos semtis? Nebijoti, kad ne viskas ten iš pirmo karto pavyksta. Su kokiais iššūkiais susiduria pedagogas? Gyvename tokiam kintančiam pasauliu, kur iššūkių yra be galo daug. Mokslo, karjeros ir visuomenės aktualijoms skirta laida Vienas toks unikalus. Ketvirtadienį, 22.15 per Delfi TV. Statybų, interjero dizaino, aplinkos ir visos nekilnojamojo turto rinkos naujienos. Sodyba tai yra prabangos prekė, tai vadinasi, darant investicijas, nereikia skaičiuotis, kad jos paskui ir atsipirks. Vertingi patarimai besidomintiems būstų laidoje 4 sienos. Sekmadienį 14 valandą per Delfi TV. Rytus praleiskite saugiai ir šiltai. Kiekvieną šeštadienį 10 valandą ryto įsijunkite Delfi, kur aš pakviesiu jūs į nuostabių skonių kelionę. Čia rasite ne tik skaniausius receptus, įdomiausius pašnekovus, bet ir sužinosite daug naudingų patarimų. Laidoje kviečiame žiūrėti. Keturkojas nuobodžiauja ar neturi kur išnaudoti susikaupusios energijos? Laidoje dalinsimės patarimais, kaip pramogauti su augintiniu. Nuo fitneso pratimų, intelekto žaidimų iki dresūros pagrindų. Kviečiame žiūrėti nuo letinos iki uodegos. Antradienį 18 valandą per Delfi TV. O šiandieną pas mus svečiuose Darišas ir Kšištofas Labimaudis. Sveiki, broliai. Ir aš kai pažiūrėjau, kaip mes žaidėm, kokiu greičiu, negalėjau patikėti, kad ten mes lakstom. Tai nebrodys į vaistinį ir sako, duokit man tablečių nuo skupumo. Ir daugiau, daugiau. Po krepšininkų karjeros planuojate ir matote save trenerių postuose? Žinokit, gal ir galėtume. Bus kažkoks tai mums įdomus projektas, tai kodėl ne? Mano pramogos veidai kiekvieną sekmadienį per Delfi TV. Esame Delfi ryto laidą ir dabar pasikalbėsime apie melagienas. Pasirodo, kad vadinamosios fake news ne tik šių laikų problema. Melagienos egzistavo dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais. Kokios jos buvo, kaip jos plito, pasikalbėsime su Vilniaus universiteto istorijos fakulteto profesore Jurgita Verbickienė. Sveiki, Jurgita. Sveiki, labas rytas. Taip pat su mumis yra ir kūrėjas Žygimantas Kudirka, kuris prisidėjo kuriant filmuką apie šias melagienas. Pasikalbėsim ir su jumis. Žygimantai, labas rytas. Sveiki. Profesorė, norėčiau gal pradėti nuo jūsų. Atrodytų, kad melagienos iš tiesų yra šių dienų problema. Daug apie jas buvo kalbama tiek per Jungtinių valstijų prezidento rinkimus, kalbama apie vadinamuosius trolių fabrikus ir panašiai. Vis tik melagienos plito jau kur kas seniau. Tai kokios buvo tos pačios pirmosios melagingos naujienos? Na, iš tikrųjų, teisybės dėlį reikėtų pasakyti, kad tas fake news arba melagienų
pavadinimas yra labiau atsiradęs na, mūsų laikotarpį, mūsų gyvenamojo aplinkoj. Tačiau tų tokių na, netikrų naujienų, kuriomis buvo stengiamasi paveikti visuomenę, paveikti tarpusavio santykius, sukelti kainas ar užimti vienokį ar kitokį postą, buvo jau ne tik tai Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Pirmi atvejai, kuomet informacijos turėjimas ir na, melagingos informacijos tinkamas paskleidimas na, lėmė vienokią ar kitokią politikos sėkmę, yra žinomi jau iš antikos Romos. Tai vienas turbūt tokių aiškesnių ir labiau matomų žinomų atvejų yra apie tai, kaip Oktavianas paskleidė gandus apie Marką Aurelių, kalbu apie antikos Romą ir tokiu būdu įsitvirtino postą keliems dešimtmečiams. Melagienų arba tų tokių netikrų naujienų klaidinančios informacijos, bet to pačiu turinčios pakankamai stiprų poveikį visuomeniai, kuri nėra pajėgi kritiškai mąstyti ir atskirti vienokių ar kitokių dalykų sklaida visoje Europos istorijoje, beje ir Amerikos žemyno aišku istorijoje, yra labai, labai ryški. Lietuvos didžioji kunigaikštysčiai galėčiau skirti na, du tokius galbūt didelius blokus, jeigu kalbėtume apie laikotarpį iki 18 amžiaus pabaigos. Tai ritualinės žmogžudystės mitas, tai yra įsivaizdavimas apie tai, na, kad žydai atlieka kažkokius išskirtinius specifinius ritualinius veiksmus, bandydami atkartoti nukryžiavimą ir taip pasityčioti iš Jėzaus Kristaus, galimai pasityčioti iš Jėzaus Kristaus ir kad savo ritualus vienokios ar kitokios naudoja pradžioj idėja pasakojo apie naudojamas žmogaus kūno dalis, vėliau tik tai apie krikščionių, dažniausiai nekaltų berniukų kraują. Tai būtent tam ir yra skirtas tas vienas iš mūsų animacinių filmukų. Kita tokia vėlgi plataus masto melagiena, kuri buvo įsitvirtinus Lietuvos didžioji kunigaikštį, bet vėlgi tai nėra išimtis, tai yra ir Europoje pakankamai stipriai paplitęs žinojimas ir netgi atgaliniai atsako veiksmai, tai yra vadinamosios raganų bylos. Tai yra, kuomet dažniausiai Lietuvos didžioji kunigaikštį dažniausiai moteris, vakarų Europoje dažniausiai vyrai, buvo apkaltinami turintis ryšį su velniu. Tai yra turintis ryšį su velniu ir dėl to užsimantis vėlgi tokiais na, neįprastais arba visuomeniai ne visai primtinais veiksmais, bandantis kažkam padėti, kažką nugydo, pasleidžia vėlgi kažkokią netinkamą žinę, netinkamą informaciją, lygiai taip pat užsiima žolininkavimu ir panašiai. Čia šito vietoj toks būdas gana specifinis nustatyti, ar tu esi ragana, ar tu esi na, nepriklausai tam raganų būriui, buvo tiesiog bandymas skandinti. Tai yra, jeigu tu skęsti, kitaip sakant, jeigu tu nuskęsti kankinimų metu, tai tu nebuvai ragana, o jeigu tu nenuskęsti, kai tave skandina, tu esi ragana. Tai va, daug tokių labai specifinių su poveikiu visuomeniai ir visuomenės na, negalėjimų atsispirti, nesuprasti veikimų susietos melagienos. Žygimantai, jūs prisidėjote prie filmuko apie melagienas kūrimo, rašėte scenarijų, esate ir kitų Vilniaus istorijų filmukų autorius. Kaip sekėsi rašyti scenarijų apie melagienas, ar pačiam buvo kažkokių naujų dalykų, ar nustebot kažko? Na, tai rašyti sekėsi puikiai, nes na, įdomu buvo sužinoti istorinių faktų ir iš tiesų rasti paralelę su melagienomis, kas yra tarsi labai didelė naujiena, bet vėlgi nereikia kitą kartą taip toli žiūrėti į praeitį, nes jau vien šiandien ir čia eteryje paminėtos melagienos apie tuos kraujo nuleidimus ar pasidavimą velnio įtakai lygiai tomis pačiomis melagienomis gyveno ir tie patys Trumpo šalininkai išturmavę Kapitolijų. Niekas nepasikeitė. Iš tiesų, kai rašėme, na, kai išrašinėjau šį scenarijų, tai dar net gal nebuvo tas QAnon judėjimas taip įsibėgėjęs, bet čia yra lygiai ta pati istorija, kurią mes ir LDK laikais Lietuvoje atradom. Jie naudojasi lygiai tais pačiais mitais. Tai čia galima prisiminti galbūt ir 90-ųjų lietuviškas grupes, kurių labai dažna skolindavosi kažkokius hitus iš užsienio ir atgaivindavo juos, nes jeigu tai kažkada išpopuliarėjo kažkur, labai didelė tikimybė, kad ir suveiks ir šiandieniniai publikai. Tai lygiai
tais pačiais principais vadovaujasi ir šiuolaikinių konspiracijų teorijų kūrėjai, jie pasiema senus hitus, kurie buvo hitais dar LDK laikais ir jos tiesiog atgaivina. Tai nieko naujo tie konspiracijų teorijų tikėtojai neišradinėja netgi, o jie ima jau kažkokius per ištisus šimtmečius keliaujančias istorijas ir jas pritaiko tiesiog. Na ir pritaiko, na ir matyt, kažkas gal net ir kaip muzikos, kurie siekia populiarumo, tai lygiai taip pat ir tie, kas sumaitina toms masėms tas melagienas, tuos senuosius hitus, tai irgi matyt, siekia ne ko kito, o populiarumo. Metodai turbūt panašus, tik skleidimo būdai natūralu turėtų skirtis, profesorė, dabar technologijų amžius yra įvairiausių būdų skleisti melagienas. Kokiais būdais jos buvo skleidžiamos anksčiau, kai nebuvo tiek daug kanalų? Na taip, šiandien mes turim socialinius tinklus, internetinę spaudą, per kurią vyksta labai didžiulė ir didžiulių kiek informacijos apykaita. Tai turbūt va, tas šiuolaikinės melagienas nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštės laikotarpio melagienų greičiausiai labiausiai ir skirtų jų tvarumas. Tai yra šiandienos melagienos, jeigu jomis na, neįtikima, kaip tarkime, kokiu COVID-o viruso neigimu, ką mes šiandieną lygiai taip pat turim ir Žygimantas jau minėjo keletą tokių atvejų, kurie šiandieną yra pakankamai aktualūs ir aktyvūs. Tai turim iš esmės pagrindinę, jeigu grįžtume prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, turim labai tokį aiškų informacijos sklidimą vieną vertus iš lūpų į lūpas, tai yra pasakojimo būdu, kita vertus perversmo informacijos klaidoj, natūralu, kad padaro spaudos atsiradimas ir šiuo atveju kalbu ne apie dar laikrašius, kas vis tik tai yra 18 amžiaus pabaiga, 19 amžiaus pati pradžia, bet kalbu apie paprastą, apie knygą. Ir šio vietoj tai yra vėlgi knyga perskait galio tik labai dalis, labai ribota visuomenės dalis. Didelį impulsą įvairių tokių melagienų plitimui turi vis tik tai žodžiu gauta informacija. Ir čia įsijungia bažnyčia, tai yra pamokslai, tai yra tokios patikimomis atrodė tuo metu informacijos sklidimo vietos. Vėlgi labai svarbu įtikėti vieną ar kitą informaciją, tai yra autoritetas, kuris tau tą informaciją ištransliuoja, yra kuo ryškesnis, aiškesnis autoritetas, kuo labiau pasitikima ta persona, kuri informuoja arba pateikia vieną ar kitą pasakojimą, tuo ta naujiena arba pasakymas atrodo įtikinamesnis. Kitas turbūt skirtumas, jeigu lygintume šiandieną ir ankstyvųjų naujųjų laikų tą naujienų sklidimą, tai būtų turbūt tas, kad šiandien naujienos labai greitai tampa nebe naujienomis, arba kitaip sakant, tampa senienomis. Tuo tarpu, kalbant apie tą patį ritualinę žmogžudystės mitą, apie kitas tokios informacijos mitų ir pasakojimų būdų sklindančią informaciją, labai svarbu yra tai, kad jos buvo tvarios. Tai yra ta informacija, tas toksai žinojimas specifinis, tos melagienos funkcionuodavo po keli šimtmečius. Jeigu mes kalbėtume vėlgi apie tą patį ritualinę žmogžudystės mitą, tai jis buvo sukurtas Anglijoje, apytiksliai 11-12 amžiui, pirmą kartą yra užrašomi panašūs siužetai, vėliau sklinda per visą Europą ir kiekviena iš Europos šalių kanos papasakoja savai. Tai yra iš esmės ne tik tai sklaidos momentas, bet ir pačio kūrimosi momentas. Ir šiandien mes galim lyginti skirtingose šalyse funkcionuojančią tą pačią melagieną, kurioje ašinė, esminė arba kertinė dalis yra ta pati arba labai, labai panaši, bet yra paaugę daug skirtingų lokalių siužetų. Ačiū labai Jums, profesorė, ačiū Žygimantai. Na, o dabar metas ir pasižiūrėti tą filmuką, tai kviečiu, mėly žiūrovai, susipažinti su melagienomis, kurios plito dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais, o iš karto po reportažo žinios. LDK melagienos. Fake news. Lietuviškai melagienos. Atsirado ne su pastaraisiais Amerikos prezidento rinkimais. LDK laikais melagienos buvo ne ką mažiau populiarios. Viduramžių Europoje viena iš tokių melagienų teigia, kad
Švesdami išėjimo iš Egipto šventę Pesach, o kai kada tiesiog per šventas Velykas, žydai privalo atkartoti Kristaus nukryžiavimą. Negana to, savo mistifikuotose ir krikščionims nepažįstamose religinėse apeigose naudoti nekaltų krikščionių vaikų kraują. Šis pasklydęs mitas vadintas krikščionio ritualinė žmogžudyste arba kraujo kerštu. Labai keista, kad žmonės yra linkę tikėti tokiomis akivaizdžiai absurdiškomis istorijomis. Na, pažiūrėkite patys, ar jums tai primena šventę? Šventės scenarijus. Susirasti nekaltą krikščionių berniuką. 7 metų amžiaus pats tas. Turėti pasiėmus peilių, žirklių ir rakščių. Rakštimis, peiliais ir žirklėmis padaryti lygiai 170 žaizdų ir susirinkti kraują tolimesniam šventimui. Ši melagiena buvo atkartojama įvairiais amžiais ir įgaudavo pačius įvairiausius pavidalus. Štai vienoje pirmųjų tokių melagienų antikos filosofo Demokrito pasakojime vietoje nekalto berniuko buvo aukojamas graikas. O šiuolaikiniai melagieno kūrėjai ritualinės žmogžudystės metu išgaunamą kraują pakeičia donorų krauju. Vienas tokių išgalvotų pasakojimo apie nukankintą berniuką Simoną Kerelį išplito ir Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Kalba Simonas. Sveiki, aš Simonas Kerelis, paprastas paprastų tėvų 7-metis iš Vilniaus. Taip jau atsitiko, kad pasimiriau turbūt tiesiai gatvėje. Na, tais vaikų nepriežiūros ir nelaikymo žmonėmis laikais šitai nutikdavo ne taip jau retai, bet negalėjau patikėti, kas dėjosi po to. Nežinodami tikrosios mano mirties priežasties, pradėjo fantazuoti. Žmonės pripaistė, kad mane žydai rakštimis, peiliais ir žirklėmis badė. Absurdas! Jis kilo dėl to, kad ėmiau ir numiriau apie Velykas. Už tokias darimas kančias paskelbė mane palaimintoju. Garbinti pradėjo, o mano kūnas tariamai gydomųjų galių įgyjo. Būčiau gyvas, būčiau pasakęs, kad visa tai įsigalvojimai. Ir išvis, ši istorija nukopijuota. Italai daugiau nei prieš 100 metų iki man gimstant pasakojo beveik identišką melagieną apie Simoną iš Tridento. Taigi net vardas tas pats. Ir netgi kankinimo metu atliktų dūrių skaičius toks pats. Visi 170. Mąstančiam žmogui tai būtų akivaizdu, kad istorija išgalvota. Tačiau tuo metu tikriausiai visiems labiau rūpėjo mano gydomosios galios, o bažnyčia džiaugiasi pagausėjusių lankytojų skaičiumi ir melagienos neneigė. Ko iš to galite pasimokyti? Kad visą informaciją reikia tikrinti. Jūsų internetas pilnas įvairiausių melagienų. Sužinoja kažką, kas jumise sukelia didesnės emocijas, neskubėkite džiaugtis, pykti ir visiems išplepėti. Patikrinkite, ar tai tiesa patikimuose šaltiniuose. Verčiau paukokite kelias minutės savo laiko, o ne dar vieną Simoną. Labas rytas, dabar kviečiu trumpai naujienų apžvalgai. Per praėjusią parą atlikus beveik 3000 testų dėl įtariamo koronaviruso patvirtinti 203 nauji atvejai. Dar 8 pacientai mirė. Plačiau apie tai skaitykite mūsų portale. Na, sušvelinus karantino sąlygas nuo šiandienos darbą atnaujina kirpyklos, grožio ir masažo salonai bei nedidelės nemaisto prekių parduotuvės. Turis kol kas gali atverti tik tos parduotuvės, kurių plotas neviršyje 300 kvadratinių metrų. Jos taip pat turi turėti atskirą įėjimą iš lauko. O parduotuvės esančios prekybos centrų viduje kol kas atsidaryti negalės. Pasak ekonomikos ir inovacijų ministrės Aušrinės Armonaitės, į darbus galės grįžti 10 tūkstančių žmonių, tačiau valdžios atstovai apgailestauja, kad tik nedidelė dalis verslininkų paklausė rekomendacijos atlikti profilaktinį testą. Savo ruoštu premjerė Ingrida Šimonytė gyventojus ragina susilaikyti nuo nebūtinų paslaugų bei apsilankymų prekybos vietose. Vyriausybės ekstremaliųjų situacijų komisija šiandien svarstys atvykstančiųjų į Lietuvą sausumos keliais kontrolę. Prieš savaitę komisija kalbėjo apie būtinybę griežtinti atvykstančiųjų kontrolę. Tuomet vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė aiškino, jog būtų stabdomi automobiliai ir prašoma pateikti informaciją apie turimą COVID testą. Dėl pasaulyje plintančių koronaviruso mutacijų jau sugriežtinta keleivių kontrolė oro bei jūrų uostuose. Visi keliautojai atvykstantys iš užsienio privalo turėti neigiamą COVID testo rezultatą, atliktą likus 48 valandoms iki atvykimo. Per vakar vykusius regioninius rinkimus Katalonijos separatistų partijos užsitikrino tvirtesnę daugumą vietos parlamente. Balsavimas įvyko praėjus daugiau nei 3 metams po regiono nesėkmingo mėginimo.
mėginimų atsiskirti nuo Ispanijos. Šaliai debesigrumiant su trečiaja koronaviruso banga, rinkimai buvo surengti laikantis griežtų apribojimų, taip siekiant sumažinti užsikrėtimo pavojų. Suskaičiavus 99% balsų, paaiškėjo, kad Ispanų ministro pirmininko Pedro Sančeso socialistų partija surinko daugiausiai balsų. Tačiau trys separatistų partijos kartu turės 74 mandatus 135 vietų Katalonijos parlamente. Sančesas tikisi, kad šis Katalonijos balsavimas penktas per dešimtmetį nutrauks separatistų valdymą penktadalį Ispanijos ekonomikos sudarančiame regione. Graikijos policijai vakar šalies sostinėje teko malšinti demonstrantų grupę protestavusių prieš reikalavimą dėvėti apsauginės veido kaukės bei dėl kitų karantino ribojimų. Demonstrantams suvaldyti pasitelktos ir ašarinės dujos. Kaip pranešama, į protesto akciją Atėnų centrinėje Sintagmos aikštėje susirinko maždaug 700 žmonių, kurie skandavo šūkius prieš galiojančias ribojančias priemones. Graikijoje karantinas galioja nuo lapkričio 7-osios. Praėjusį mėnesį vyriausybė pradėjo jį švelninti, tačiau dėl naujų užsikrėtimų pliūpsnio paskelbė pakartotiną sugriežtinimą iki pat vasario pabaigos. Šiuo metu 2 savaičių sergamumas Graikijoje siekia 112 atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Didžiojoje Britanijoje pasiektas valdžios užsibrėžtas tikslas pirmąją vakcinos nuo koronaviruso dozę paskiepyti 15 milijonų labiausiai pažeidžiamų šalies gyventojų. Dabar šalis ruošiasi naujam vakcinacijos etapui. Premjeras Borisas Johnsonas pasveikino šalį su šiuo svarbiu pasiekimu praėjus vos 2 mėnesiams nuo šalies istorijoje didžiausios skiepijimo programos įgyvendinimo pradžios. Nuo šiandienos šalyje bus pradėti skiepyti ir 65-69 metų amžiaus asmenys. Pranešama, kad pakviestųjų vakcinuotis jau yra per milijoną. Valdžia taip pat planuoja iki gegužės paskiepyti visus vyresnius nei 50 metų asmenys, o visus suaugusiusius paskiepyti iki rugsėjo. Didžioji Britanija yra laikoma viena iš labiausiai pandemijos paveiktų Europos šalių. Na, o karališkoji šeima netrukus pasipildys dar vienu nariu. Žymioji pora princas Harry ir jo žmona Meghan Markle per Valentino dieną pranešė, jog jų šeima laukiasi antrosios atžalos. Būsimasis vaikelis turės vyresnįjį brolį Archie Harrisoną, kuriam gegužė sueis 2. Tai itin džiugios žinios garsiai porai bei jos gerbėjams, kadangi Liepa 39 metų Markle prabilo apie patirtą persileidimą. Šis sukrečiantis įvykis nutiko po to, kai jis su vyru persikėlė gyventi į Jungtinės Amerikos valstijas. Pora praėjusiais metais oficialiai atsisakė savo karališkųjų titulų bei privilegijų ir dabar gyveno kur kas ramesnį gyvenimą, skirdami prioritetą savo šeimai. Ir trumpai apie orus. Artimiausiamis dienomis sniego debesis lankysis retai, grįš šaltesni orai. Šiandieną žymesnio sniego nenumatoma, vietomis išliks plikledis, vėjas bus silpnas. Aukščiausia temperatūra kils iki 3-8 laipsnių šalčio. Naktį temperatūra kris net iki 11-16 laipsnių šalčio. Rytoj dieną žymesnio sniego nenumatoma, nes stiprus vėjas pūs iš pietų. Temperatūra sieks 4-9 laipsnių šalčio. Panašus orai išliks ir artimiausiamis dienomis. Tiek žinių kol kas, o dabar pasižiūrėkite, kaip pandemijos laikotarpis paskatino Lietuvos verslus ieškoti naujų veiklos būdų ir kaip vienas technologijų startuolis padėjo darbuotojams prisitaikyti prie naujų sąlygų. Pandemijos laikotarpis paskatino Lietuvos verslus ieškoti naujų veiklos būdų. Technologijų startuolis Omnisend dalinasi gerosiomis praktikomis, kaip padėjo darbuotojams prisitaikyti prie naujų sąlygų ir išlikti rezultatyviais. Tikrai, ne pats lengviausias etapas, kadangi mes sparčiai augame, tai yra dešimtis kolegų, kurių aš nesu matęs, kurie vienas kito nėra matę, apskritai nieko organizacijų nepažįsta, tik tai per video skambučius. Tai šitus iššūkius iš tikrųjų mes turime. Mes esame pakankamai laimingi aptarnaudami elektroninę komerciją, tai yra sektorius, kuris iš principo globaliai auga ir kuriam šiuo metu nėra patys sunkiausi laikai. Tai šioje vietoje mums tam tikrą prasme pasisekė, nenorėčiau šiuo metu turėti restorano arba avialinijų, kurios tikrai išgyvena labai sunkius laikus. Taip, bet be abejo, sakyčiau, tai verslui nėra sunku, kurio sunku tai yra žmonėm emociškai. Reaguodama į sudėtingą situaciją, įmonė darbuotojams pasiūlė visapusišką pagalbą.
Mes pradėjom, kai karantinas prasidėjo nuo to, kad iš tiesų žmonės turėtų patogias fizinės vietas, tai kolegos galėjo iš ofiso pasiimti bet ką, ką jam reikėjo, nuo savo darbo stalo, kėdes pasiėmė, monitorius, peles, na, stalų tiesa, nieks nepasiėmė. Plius skiriam po 500 eurų kiekvienam žmogui pasigerinti savo darbo vietą namuose. Tai, kad tai būtų patogu tau visų pirma, ne, neturėtum sėdėti ant sofos kelis mėnesius. Startuolis atkreipė dėmesį, kad būtina pasirūpinti taip pat ir kolegų fizinę, emocinę bei psichologinę gerovę. Labai svarbu, na, sveikata. Tiek fizinė, tiek mentalinė, mes mažiau judam, mes esam tarp keturių sienų uždaryti, kas iš tiesų daugeliu iš mūsų, na, nėra lengva. Tai mes samdome psichoterapeutus, per pandemiją yra neriboti sensai. Žinau, yra pastoviai lankančių žmonių, tai yra anonimiška, tai turi tik apibendrintus duomenis, bet žinau, yra pastoviai lankančių, yra vienkartinių sensų, kurie padeda. Taip pat kviečiam specialistus mums visiems bendrai daryti pranešimus, kaip daryti, kaip iš tiesų dirbti namuose, kaip būti su savo artimaisiais daugiau negu kad mes buvome įpratę, kaip būti tarp keturių sienų, tai yra bendros tokios, na, sesijos, pranešimai su patarimais praktiniais. Kiti dalykai, kurios darome, tai, na, gimtadienio šventimas švesdami ofisuose, dabar kiekviena, kai yra žmogaus gimtadienio minėjimas, tai tiesiog jis gauna į namus dovanėlę, saldžią. Jisai taip pat gauna. Na, mes turim tokius renginius įvairius, kurie vėlgi būdavo čia ofise su vaišėmis ir panašiai, tai dabar kiekvienas gauna maisto pristatymo kuponus, kur kiekvienas užsisako savo ir mes tuo pačiu ir vakarieniaujame, kad, na, maksimaliai būtų tas bendrumo jausmas, ne tik tai sėdėjimas prie kompiuterio. Kita labai svarbi dalis yra fizinė sveikata, nes iš tiesų žmonės pradėjo žymiai mažiau judėti, tai mes samdome vėlgi trenerius, kurie daro video sesijas, mankštas, stuburų ypač, ar energijai, tai kad, na, žmonės irgi gali žiūrėti, dalyvauti tiesiogiai, gali žiūrėti įrašus, kad iš tiesų mes šiek tiek palaikytumėm tonusą. Ar Omnisend turi ambicijų tapti antruoju Lietuvos vienaragiu? Tai yra startuoliu, kurio vertė viršė $1 milijardą. Žinoma. Taip, tikrai, ir, na, mums dar 5 kartus reikia iki to paaugti, bet pernai reikėjo 10 kartų paaugti, tai manau, kad mes esam tam kelyje. Ir manau, kad kuo daugiau, reiškia, sėkmės istorijų Lietuvoje, vienaragis yra vienas iš tų, na, iš tiesų apibūdinančių tą tikrą sėkmę, tai tikrai mūsų kelias yra ten ir ambicija tikrai bus. Pusryčiams ir tokioms akimirkoms sustabdyti. Atradimams, istorijoms, saulėlydžiams. Būtinai mokslams ar gudriam darbui. Nuotraukos dabar ir draudimui. Ergo Smart. Turto ir automobilio žalos tvarkymas telefonu. Užregistruokite, nufotografuokite ir išmoką. Gausite itin greitai. Ergo. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? O gal erdvaus vienatūrio? autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Nenuobodžiai. Nori įsigyti visureigį? Ieškai mažo automobilio? autogidas.lt – protingas pasirinkimas. Laida Nepatogus klausimai žiūrėk tik internetu. Portale Delfi. Pašnekovai stebinantys savo atvirumo. Man apskritai intimumas yra labai stipriai susietas su emociniais dalykais. Ir asmeninio gyvenimo detalės, kurių kitur neišgirsite. Kaip jis tau pasipiršo? Čia visai neseniai. Kiek laiko jau praėjo? Per naujaką. Ai, tai čia kiek aš negeriu. Nepatogus klausimai. Su Rolandu Mackevičiumi. Sekmadienį 20 valandą tik portale Delfi. Kolagenas, hialurono rūgštis, vitaminai ir mineralai. Jaunystės ir grožio eliksyras Biocell Beauty Shots.
Rytoj Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Kodėl prieš daugiau nei šimtmetį pasirašytas valstybės atkūrimo aktas toks svarbus šiai dienai? Ir ką ši data reiškia šiuolaikiniam žmogui? Kalbame su istorike ir visuomenininke Luka Sinevičiene. Labas rytas, Luka. Labas rytas, Kristina, ir visi žiūrintis šį rytą. Luka, iš tiesų, ar galime sakyti, kad vasario 16-oji tai yra svarbiausia data Lietuvai? Kokia yra jos reikšmė ir na kuo skiriasi nuo kitos labai svarbios datos kovo 11-osios, kurios irgi greit sulauksim? Tikrai labai gerai pasakėjai, kad tai yra svarbiausia, bet aš tikrai su tuo sutikčiau ir dažnai, man atrodo, ypatingai ta šiuolaikinė karta kovo 11 labiau laiko tokia na, didesnė švente, todėl, kad na, mažiau to laiko praėjo, ar ne, ir kartais mums sunku suprasti na, įvykius, kurie vyko prieš 100 metų ar ten dar seniau. Bet visų pirma, pats paprasčiausias paaiškinimas, kas yra vasario 16 ir ką reiškia nepriklausomybės aktas, tai yra kaip gimimo liudijimas. Mes kiekvienas gimstam ir turime gimimo liudijimą, tai taip ir Lietuva turi savo gimimo liudijimą ir tai yra na, vienas svarbiausias, na, pats svarbiausias dokumentas. Kas yra dar svarbu, kuo galbūt ši šventė yra išskirtina ir aš ją išskirčiau iš kitų valstybinių švenčių, kad vasario 16 dieną susikūrė, buvo įkurta nepriklausoma ir moderni piliečių valstybė. Tai yra labai svarbu pabrėžti. Reiškia, kad valstybės Lietuvos piliečiai na, kūrė valstybę. Ja pradėjo kurti iš esmės nuo švaraus visiškai tuščio lapų, nes, kaip žinome, na, porą šimtų metų Lietuvos tokios kaip neegzistavo. Kitas svarbus dalykas, kad valstybė turėjo valdyti demokratiškai išrinkta valdžia. Tai irgi na, labai labai svarbus aspektas, ir ne, kad ne kažkas ateina ir nusako, ką reikia daryti, bet kad žmonės išsirenka valdžią, kaip mes dabar ją išsirenkam ar ne, yra valdoma. Ir kitas svarbus dalykas, tai kad vasario 16-oji yra toks tarsi tiltas, apjungianti diena Liepo 6-ą gimusią Lietuvą, tą seną Lietuvą, ir jos tą valstybingumo tradicija tarsi yra tesiama, ir taip pat vasario 16-oji apjungia partizanų Lietuvą ir lygiai taip pat apjungia kovo 11-osios Lietuvą, šiandieninę Lietuvą. Tai yra tokia data, tarsi tiltas apjungintis visą Lietuvos istoriją, kuri yra labai didžiulė, didinga ir labai graži. Luka paminėjo tą testinumą. Iš tiesų Lietuva vienintelė iš trijų Baltijos valstybių atkūrė valstybę, tuo tarpu Latvija ir Estija tais pačiais metais įkūrė savo valstybės. Ar tas na, ta valstybingumo, tas atkūrimas yra svarbu? Vienaikščiai, kad tai yra svarbu. Man atrodo, kad jeigu ne tas mes kartais mėgstam pasakyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės mitas, bet tas gerasis mitas, tai turbūt na, tiek signatarai, tiek kiti na, modernus Lietuvos, kurie na, nebūtų įkvėpti, nebūtų įsikvėpę. Nes na, kiekvienai valstybei reikia labai tokios na, tos istorijos, į kurią tu galėtum atsiremti, nuo kurios tu galėtum atsispirti ir pradėti kurti savo naują valstybę, modernę valstybę. Tai būtent tiek ta Mindaugo laikų Lietuva, tiek Vytauto Lietuva, Jogailos Lietuva, abiejų tautų Respublikos Lietuva na, buvo įkvėpimo šaltinis ir be to tiesiog neįmanoma, kaip tu kitaip suvienisi žmonės, kaip tu kitaip jiem įkvėpsi tikėjimo, pasitikėjimo ir vilties. Tai tas valstybingumo testinumas yra na, turbūt labai labai svarbus ir to tikrai reikėtų nepamiršti. Ta tokį nuoširdų ryšį sukurti su įvykiu, kuris vyko prieš 103 metus, nesutiksite, gal ir nėra taip lengva. Kaip, ką jūsų nuomonė šiuolaikiniam žmogui reiškia tas įvykis ir koks jūsų asmeninis ryšys su šia data? Aš tiesiog manau, kad šiandien mums reikėtų mažiau gal tokių visokių ritualinių, sakralių dalykų apskritai uždėti ant valstybinių švenčių. Mes esam šiuolaikiniai 21 amžiaus žmonės ir mums reikia nuo to kažkokio cinkelio, to kažkokio nesuvokimo, kad tai yra ir mūsų gimtadienis. Mes ne tik rytoj švesim 103 Lietuvos gimtadienį, bet mes švesim kiekvieną savo gimtadienį. Ir aš jokiuosi, kad man šios dienos, tos valstybinės dienos yra daug svarbesnės negu mano pačios gimtadienis. Tai aš ir norėčiau pasiūlyti žmonėm, na, ne tik įsijungti televizorių ir žiūrėti tas na, tradicinės šventes, tas renginius, ar ne, kuriuos mes esame pratę matyti, na, jau 30 metų ir dar daugiau, bet, na, nežinau, pasidaryti šventinius pusryčius su trispalviais blynais, pasižiūrėti kokį filmą apie Lietuvos istoriją, pasiklausyti lietuviškų dainų, nusileisti nuo kalniuko su trispalve kepure, galbūt užsidėti kokį džemperį, tos pačios ar ne Jolitos Vaitkutės su Basanavičium, galbūt išeiti žygį, prasibėgti, na, čia yra pačių įvairiausių būdų ir na, to kūrybiškumo turbūt reikia tam, kad mes sugebėtumėm švęsti valstybės gimtadienį ir kad suprastume, kas tai yra. Nes, na, man atrodo, čia yra esminis dalykas, mes tą istoriją išsaugosim,
tas ryšys netrukinės, jeigu kursim kiekvieną savo asmeninę ar savo šeimos ryšį, būtent su valstybės istorija ir su tomis svarbiomis valstybės šventėmis. Tai to recepto aš turbūt neduosiu, ką rytoj reikėtų veikti, bet labai norėčiau, kad žmonės į tai pasižiūrėtų kūrybiškai, moderniai, nes būtent tokie modernų žmonės buvo tarpukariu, mūsų signatarai ir visi kiti kūrė Lietuvą. Tikrai buvo labai modernus ir kupini pačių novatoriškiausių idėjų. Iš tiesų, manau, labai jūsų geros idėjos, bet esame iš tiesų iš kasmet įpratę prie tų tradicinių minėjimų, koncertų, vėliavos kėlimo ceremonijų ir tarsi su tuo viskas gerai, bet ar galit pasakyti, kad tokie tradiciniai minėjimai atitolina jaunąją kartą nuo šios datos? Galbūt turit kažkokių patarimų tėvams ar mokytojams, kaip įskiepyti tą norą švęsti savo valstybės gimtadienį, kaip ir sakot, moderniau, o ne na, kažkaip nuobodžiai arba rėmose kažkokiuose? Na, aš tikrai nenoriu kritikuoti ir tų valstybinių renginių. Jie yra svarbus todėl, kad na, jie suburia mus. Mes ar ne ateinam į katedros aikštę, mes ateinam į kažkokią prie signatarų rūmų, mūsų yra daug. Mes esam vieningi, mes jaučiam tas plakančias širdis vienu ritmu, gėdam himną. Todėl, man atrodo, tie valstybiniai renginiai tokie na, tradiciniai ir kaip aš nesakau, sakralus, jie bus ir jie turi būti, nes tai irgi labai svarbi jungiamoji grandis. Bet niekas netrukdo pakėlus vėliavą. Galbūt nuėjus į mišes ar ne, ar prie signatarų rūmų, po to sugalvoti, kaip su šeima ar su draugai švęsti. Na, aišku, šie metai šiek tiek yra kitokie, mes negalim susitikti. Bet tikrai mačiau, kad yra eibė įvairiausių renginių nuotalinių, tiek paskaitų, tiek diskusijų, tiek spektaklių netgi ir įvairiausių kitokių renginių, tai mes tikrai dabar turim tą galimybę net ir sėdėdami namie. O mokyklose aš vėlgi galbūt pasiūlyčiau netgi daugiau moksleiviam patiem duoti, inicijuoti tą šventes. Aš pati jau kelias savaitės sulaukiu įvairių žinučių ir laiškų iš moksleivių, kurie kviečia na, mane prisijungti į pamokas, pasikalbėti, su jais turėti diskusijų, tai vadinasi, na, mokiniai nori, jiem yra svarbu. Tai aš sakyčiau, kad jaunam žmogui reikia nueiti ir tos tradicinius renginius, bet tikrai reikia taip nesidėti po to liūdnai, kad čia nuobodu ir buvo neįdomu, bet paimti ir kažką pačiam sugalvoti. Kaip jūs matote iš tikrųjų tą jaunimą? Ar galim sakyti, kad tampa populiaru būt patriotiškam? Iš tiesų, kai kasmet matom ir kovo 11 dienos šventimą, na, atrodo regis tų jaunų žmonių, kuo toliau, tuo daugiau. Aš labai džiaugiuosi tuo, tik svarbu, aišku, na, mum per daug, kaip tas yra toks žodis pasakymas, nenusipops internetą, tai tu gali plėštis marškinėlius nuo krūtinės ir sakyt, ką nori, na, bet turbūt mes savo darbais ir veiksmais įrodom savo meilę, savo šalį, ar ne, ir tą kuriam pilietišką, patriotišką ryšį, bet aš tikrai džiaugiuosi, kad būtent jauni žmonės, jie supranta atsakomybę, jie supranta, kad jie yra valstybės kūrėjai ir nuo jų viskas priklauso. Na, turbūt to labiau pasitikėjimo mums dar reikia jiem įkvėpti, bet matau, kad didžioji dalis tikrai tai supranta. Ir aš džiaugiuosi, kad jaunoji karta kuria tą savo ryšį su valstybe per įsitraukimą įvairias veiklas, savanoriškas veiklas, bendruomenės veiklas, įvairias organizacijas. Čia yra esmė. Nes tik per santykį su kitais, tik per kažkokią konkrečią veiklą, nu tu užmėgsi ryšį su savo valstybe ir su jos istorija. Lygiai taip pat kaip ir partizanai, man atrodo, šiandien mes labai turėtumėm prisiminti, tai yra rytoj, ir partizanų Lietuva, laisvės kovotojus, kurie lygiai taip pat, kaip ir nepriklausomybės akto signatarai, taip pat 49 metais vasario 16 pasirašė deklaraciją, 8 signatarai, kurie lygiai taip pat įprasmino tą pačią idėją, laisvės idėją. Ir pasakė, kad na, mes negalim pasiduoti, mes privalom daryti viską, privalom susivienyti tam, kad ta laisvės idėja būtų perduota ateities kartoms. Na, mes ir esam ta ateities karta, todėl privalom prisimti atsakomybę ir pareigą už savo šalį, tiek saugodami ją, tiek kurdami ją, puoselėdami ir tesdami tas valstybingumo senosios Lietuvos tradicijas. Labai ačiū Jums, Luka. Na, o tęsiant tai, ką Jūs jau užsiminėt, kad vasario 16 svarbi buvo ir 1949 metais, būtent valstybės atkūrimo dienos proga Lietuvos kariuomenės specialiųjų operacijų pajėgos sukūrė vaizdo siužetą skirtą ketvirtos ginkluotųjų pajėgų rūšės vėliavai pristatyti. Ir ši vėliava būtent yra simbolis apjungiantis laisvės kovotojų kartą, na, prisėmus atsakomybę už savo šalį ir ją užfiksavus tais 49 metais vasario 16 dieną. Tai labai dar kartą ačiū Jums, Luka, o žiūrovus kviečiu pasižiūrėti. metų lapkričio 23 Lietuvos kariuomenės dieną pirmą kartą nepriklausomos Lietuvos istorijoje suplevesavo specialiųjų operacijų pajėgų vėliava. Privalomai prasminti jų ryštą, drąsą ir atsidavimą
kovoje už laisvą Lietuvą. Specialiosios pajėgos, kaip specifinės paskirties pajėgos, kaip būtent pasinaudojančios tą patirtimį, kuri buvo sukaupta ginkluoto pasipriešinimo metais, tai man tikrai pagrįsta laikyti, pagrįsta naudoti ir atitinkamą simboliką. Tai yra be abejo ir pačios kariuomenės, ir pačios valstybės pasirinkimas. Heraldikos komisija priėmė tą vėliavą kaip tam tikrą išimtį. Tai yra dėl savo spalvinio sprendimo, tą išimčiai duotą šansą stovėl, kad dėl būtent to ryšio šio laikinių pajėgų ir laisvės kovotojų. Ir tas pagrindimas istorinis leido padaryti tą išimtį. Tai buvo laisvės kovotojų ženklas, kur buvo fone du trikampiai sudarantis tokį rombą. Ir šios vėliavas komponuoti to trikampį buvo atsisakyta, paliekant patį žalią foną. Sprendimas juodos, raudonos ir žalią foną, tai kaip tiesioginė duoklė ir ryšys su laisvės kovotojais. Lietuvos partizanų vadai po daugybės netekčių 1949 vasarį susirinko suvienyti visų krašto pasipriešinimo jėgų. Vasario 16 dieną pasirašyta deklaracija kartu su kitais Lietuvos partizanų vadų suvažiavime priimtais dokumentais sudarė teisinį ir politinį Lietuvos ginkluotojo pasipriešinimo pagrindą, suteikė laisvės kovoms naują pobūdį, įteisino Lietuvos laisvės kovotojų sąjungą kaip visuotinio organizuoto ginkluotojo pasipriešinimo sovietiniai okupacijai organizaciją, o jos taryba kaip vienintelė teisėta valdžia okupuotoje Lietuvos teritorijoje. Suvienitai organizacijai reikėjo vieningo ir telkiančio ženklo. Todėl 1949 metais, rugpjūčio 1 dieną, Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio tarybos nutarimu buvo patvirtintas oficialus laisvės kovotojų ženklas. Kiekviena apygarda, netgi vėliau rinktinė, galima sakyti, turėjo savo ženklą, kažkokį tautinį simboliką. Ar tai vytį, ar tai vyties kryžių, ar tai trispalvę. Na, jų, sakau, įvairiovių dešimtys jų galima suskaičiuoti. Ir 1949 metų vasarą buvo sukurtas ženklas, jo autoriumi laikomas Bronius Liesis, tapijuodžio naktis, jis sukūrė būtent LLK ženklą, rombą, su kurio vidurė yra vyties kryžius. Simbolika ir spalvų simbolika, tai norėta sieti tiesiogiai su laisvės kovotojais, tiek spalvinį sprendimą, tiek pačio kryžiaus komponavimą. Juoda reiškia slaptumą, ir tas ta reikšmė persikėlė nuo laisvės kovotojų ženklo. Raudona spalva yra kraujo auka, o žalia yra miškai, gamta ir tos reikšmės yra tradicinės. Simboliai yra neatsiejama pajėgų dalis. Specialių operacijų pajėgos ir laisvės kovotojai turi daug bendro. Pirmiausia, tai pati aplinka, kurioje veikia tiek laisvės kovotojai, tiek paprastai veikia specialiosios pajėgos. Jie kovoja dažnai priešininko užimtoje teritorijoje. Savoje, bet kontroliuojama jau ne paties, o jau priešininko. Žinoma, Sovietų sąjunga buvo, kaip žinoma, totalitarinė valstybė, tai gal kovos priemonės buvo visos, kurias įmanoma. Ten moralinių klausimų niekas nežiūrėjo. Ir jau kažkokų teisinių dalykų. Sovietinį teisį tą leido, kabutėse. Kariai turi jaustis komfortiškai aplinkoje, kurioje pavojus tyko iš visų pusių. Todėl planų ir veikimo slaptumas tada buvo ir yra dabar vienas iš kertinių specialių operacijų pajėgų principų. Beveik visos SOP operacijos yra įslaptintos. Partizanų visada sėkmė tai yra didelė konspiracija. Kiek jinai įmanoma. Kur tik buvo nesilaikoma minimaliausios konspiracijos, tai neišvengiama žūtis. Taigi partizanai ir konspiracija yra du neatsikėlimi dalykai. Laisvės kovotojai gyveno ekstremaliomis sąlygomis. Suspausta erdvė drėgnuose ir šaltose bunkeriuose darė ne tik fiziologinį, bet ir psichologinį poveikį. Nuolatinis išsivadavimo troškimas ir geopolitinio vienišumo psichologija kėlė daug vidinių išgyvenimų, kurie neužgožė pasiryžimo kovoje už laisvę. Pasiruošimas prisitaikyti prie bet kokių sąlygų ir psichologinis atsparumas yra išgyvenamumą didinantis elementai. Šiuolaikinis specialių operacijų pajėgų karys privalo greitai adaptuotis, išlikti nepalaužiamo, žinoma motivuotų ir į tikslą orientuotų karių. Tai motivacija pagrindinė. Būtent tikslas ir motivacija.
ir tokį yra ir politinis toksai, bet aspektas kaip nepriklausomybės atstatymas, tai yra motivacija, ir kita motivacija, tai yra savo prigimtinių teisių gynyba. Taigi šitie motyvai, manau, daugelį kovotų vedė nuo pradžios ir iki galo. Okupacinio režimo kontroliuojama teritorija lėmė tai, kad laisvės kovotojams teko vykdyti operacijas mažais padaliniais, dažnai prieš stipresnį priešą. Tai pareikalavo nestandartinių sprendimų, asimetrinio kariavimo mąstymo, mobilumo, taktinio lankstumo. Ir didesnis dėmesys yra skiriamas į partizaninę spaudą, kitaip tariant, pogrindinę leidybą. Buvo išleista apie 100 vienetų pavadinimų periodinių leidinių. Tai matosi, kiek buvo dėmesio skirta partizaniniai spaudai. Tai ne tik spauda buvo dar leidžiama, ir dar begalis atsišaukimų. Taigi, kuo toliau tuo partizaninė, taip, fiziniam jėgom silpnėm, pogrindinės leidyba nenustojo. Kalbant apie modernes specialiąsias operacijas, nemažesnis dėmesys yra skiriamas ir nekinetiniams veiksmams. SOP užduotis ir jų vykdymas šiuolaikiniame amžiuje turi eiti koja kojan kartu su strategine komunikacija, informacinėmis operacijomis ir kinetinėmis operacijomis, kurios yra skirtos paveikti priešo suvokimą ir elgseną. Manau, iš šiuolaikinės perspektyvos jis nepalieka jokių abejonių, kaip jie ir neturėjo niekada turbūt palikti jokių abejonių. Jis yra įvertintas ir aukščiausių įmanomų teisinių lygių, tai būtent konstitucinio teismo nutarimuose. Pakankamai viskas paprasta, kadangi Lietuvos Respublika dėl okupacijos ir aneksijos neišnyko kaip valstybė ir tarptautinės teisės subjektas, tai aišku, laisvės kovotojai yra laikytini ir konstitucijos požiūriu būtent Lietuvos Respublikos ginkluotosiomis pajėgomis, o jų suformuota ne tik tai karinė, bet ir politinė vadovybė, tai laikytina aukščiausia teisėta tuometinė Lietuvos Respublikos valdžia. Ši vėliava dar vienas laisvės kovų įprasminimas. SOP kariam tai ne tik garbė, bet ir atsakomybė. Nešti šią vėliavą yra didžiulis įsipareigojimas, nevilti kariuomenės, valstybės, savo protėvių, laisvės kovose aukojusi gyvybės, brangiausia savo turto. Pusryčiams ir tokioms akimirkoms sustabdyti. Atradimams, istorijoms, saulėlydžiams. Būtinai mokslams ar gudriam darbui. Nuotraukos dabar ir draudimui. Ergo Smart. Turto ir automobilio žalos tvarkymas telefonu. Užregistruokite, nufotografuokite ir išmoką gausite itin greitai. Ergo. Jiems lengva surasti, nes jie kaupia ir saugoja tik įspūdžius ir prisiminimus. Kai jie stengiasi dėl kitų ir dėl savo svajonių, daugiau nei dešimtmetį jų būsto sąskaitas surenka ir paruošia vienasąskaita.lt. Vienasąskaita.lt. Lyderiams kiekvienose namuose. Žmogus kasdien padaro milijonus judesių. Nes judėjimas – grožis. Gyvybė. Tačiau kai kurių judesių mes vengiame, nes nedrįstame ar bijome skausmo. Padėk savo sanariams ir raumenims atlikti bet kokį judesį – scenoje, namie, sode ar sporto salėje. Per Skindol – vienas kiekvienam judesiui, nes stipresnis už skausmą. Pusryčiau, nenobadžiai! Karališkasis Lietuvos miestas. Jo asmenybės. Mitai. Mokslo pasiekimai. Konfliktai ir pergalės. Visa tai šmaičiai, nuotaikingai ir įdomiai. Animuotose Vilniaus istorijose. Jau Delfi portale.
Na, o dabar šiek tiek pasikalbėsime apie naujausias technologijas. Kviečiu pasižiūrėti retai matomų telefonų apžvalgą. Šie telefonai ne tik išsiskiria, tačiau kai kurie pranoksta kur kas populiaresnių gamintojų flagmanus. Apžvalgą rengė kolega Robertas Narmontas. Sveiki. Nesuklysiu pasakydamas, kad Asus visiems asociuojasi su kompiuteriais. Tačiau šiandien ne apie tai. O kaip visada, apie išmanios telefonus. Ir jos turiu du. Asus Zenfone 7 Pro ir Asus ROG Phone 3. Pavadinimas priskiriamas žaidėjų respublikai, tačiau žaidimams skirti išmanieji telefonai taip pat tampa vis populiaresni. Ir čia Asus ROG Phone 3. Nesu didelis žaidimų mėgėjas ir ekspertas, todėl šią sritį paliksiu specialistams. Dažniausiai telefonu filmuoju ir fotografuoju, todėl čia nuotraukų bei video kokybė daryta Asus ROG Phone 3 bei Asus Zenfone 7 Pro. Taigi Asus ROG išmanus telefonas turi 3 kameras nugarėlėje. Šio telefono tikrai nepriskirčiau fotografijos entuziastams. Nuotraukos darytos Asus ROG Phone 3 telefonų geros, tačiau nieko neišsiskiriančios. Ir mano manimu, teleobjektyvo kamera būtų kur kas naudingesnė nei makro. Kur kas įdomesnis atrodo Asus Zenfone 7 Pro. Čia nuotraukų kokybė daryta tiek dieną, tiek naktį, maloniai nustebino ir į mažai ko skiriasi nuo kitų gamintojų flagmanų. Filmavimo kokybė nėra pati idealiausia išmaniajame telefone, tačiau maksimaliai ryška net 8K. Labai gaila, bet naudoti visas 3 kameras Asus Zenfone 7 Pro telefone galima pasirinkus tik Full HD raišką iki 30 kadrų per sekundę. Privalumas ir tai, kad Asus ROG Phone 3 bei Asus Zenfone 7 Pro gali filmuoti 4K raišką 120 kadrų per sekundę sulėtintai. Taigi pagrindiniai Asus ROG Phone 3 privalumai. Pagrindiniai Asus ROG Phone 3 išmanio telefono trūkumai. Ir pagrindiniai Asus Zenfone 7 Pro pliusai bei minusai. Була жема. Я не
jokio garso šina, nebelieka kambarį. Lyg bičių apilį. Po visko tu sugrįž, tu esi viskas, ką turiu. Ir kai žodžių nebebus, mūsų naktis dalim per pus. Tik su tavim galiu, nes tu esi viskas, ką turiu. Kuo kvepuoju gyvenu, galbūt aš klystu, bet jaučiu. Esi viskas, ką turiu, jau leidžia saulė. Ir aš pilna jau tuštumos. Ir gal kalti mes per daug tikimės kažko. Lyg bičių avilį. Esi viskas, ką turiu. Ir kai žodžių nebebus, mūsų naktis dalim per pus. Tik su tavim galiu, nes tu esi viskas, ką turiu. Kuo kvepuoju gyvenu, galbūt aš klystu, bet jaučiu. Esi viskas, ką turiu. Mane baisu, kitu keliu eina. Ko suprasi tu, ką gali mes kartu. Tu esi viskas, ką turiu. Ir kai žodžių nebebus, mūsų naktis dalim per pus. Tik su tavim galiu, nes tu esi viskas, ką turiu. Kuo kvepuoju gyvenu, galbūt aš klystu, bet jaučiu. Esi viskas, ką turiu. Sikelkime į Alfo Ivanausko virtuvėlę. Rytogi užgavienės, o dar kitai blynų diena, tad Alfa šį kartą parodys, kaip visų mėgstamiems bulviniams blynams suteikti rytietiško skonio. Pasižiūrėkim. Šiandien noriu pakalbėti apie savo mėgstamiausią ingredientą, o tiksliau patiekalą, tai yra kas? Bulviniai blynai. Ir kaip šiandien pasigaminti bulvinius blynus kitaip, kad nustebinti savo artimuosius ir patį save. Tai šiuo atveju aš noriu jums pasiūlyti bulvinius blynus su žiediniais kopūstais. Ir kad būtų lengviau, aš naudosiu virtuvinį smulkintuvą. Jeigu jo neturite, viską galite sustarkuoti su rankinė tarka. Tad, nuo ko pradėsime, tai yra nuo bulvių ir nuo žiedinio kopūsto. Reikėtų naudoti santykį 1:3, vadinasi vieną dalį naudokit žiedinio kopūsto, dvi dalis bulvių. Taip, dedu tarką, ją naudosiu tokią smulkesnę, tai vadinasi peiliukus dedame į viršų. Uždedu viršutinę dalį. Kad būtų lengviau, tai truputį žiedinį kopūstą pasmulkinam žiedinais tokiais, kad būtų lengva tiesiog įdėti į kombaino vidų. Dedame keletą bulvių. Taip. Įjungiame ir sutriname. Tada dedame žiedinį kopūstą. Ir padarome su žiediniu kopūstu tą patį. Viskas tik kelios sekundės ir turime štai jau susmulkintas savo daržovę. Taip, tai dabar į šitą sutarkuotą masę daržovių bersiu šiek tiek čili pipiro granulių. Jeigu mėgstate aštriau, galite dėti aštriau. Mėgstantiem ne taip aštriai, galite jų iš vis nedėti. Tada ir dėl spalvos, ir dėl skonio, nes šie blynai truputį būtų rytietiški, dedu kario. O
kadangi žinote, kad kario viena sudedamųjų dalių yra ciberžolė, o ciberžolė tai yra sveikatos tiesiog šaltinis ir turbūt vienas dabar madingiausių prieskonių. Ir žinoma, kiaušiniai, kad visą masę suliptų ir turėtume iš tiesų blinus, o ne daržovių salotas. Ir įtarkuojame dar vieną tokį ingredientą. Jūs galite tarkuoti, pavyzdžiui, paprastą svogūną. Noriu įdėti svogūno laiškus. Ir juos irgi supjaustome smulkiai, kurie ne tik priduos blinams spalvos, bet ir suteiks labai skanaus aromato ir skonio. Taip, dar galima šiek tiek petražolių. Čia nereikėtų dėti, žinokit, krapų, todėl kad jau bus labai jau lietuviškas arba skandinaviškas variantas. Norėtųsi labiau rytietiškų prieskonių dėti, tai gali būti ir čia tik ir kalendra. Dar šiek tiek gali būti raudonos paprikos, jeigu dėjom čili, tai dėl spalvos galime dar įdėti šiek tiek ir saldžiosios paprikos. Ir keli šaukštus miltų, kad visą masę dar geriau surištų jie. Taip, ir viską išmaišome iki tokios vientisos masės, kuri sunkiai driptų nuo šaukšto. Ir dabar beliko surasti savo mėgstamą keptuvę, įpilti ten rapsų arba saulėgrąžų aliejaus ir dėti ant keptuvės blinelius ir apskrūdinti juos iš abiejų pusių, kol labai labai gražiai jie pagels. Ir dabar prie šių blinų pasigaminsime labai skanų rytietišką padažą. Tai naudosiu jogurtą, mes bersime karį, bet kad atsiskleistų visos prieskoningos kario savybės, mes prieš tai karį pakepinsime aliejuje. Įpilsiu šlakelį alyvogių aliejaus ir įdėsiu gerą šaukštelį būtent kario. Ir dabar tiesiog tą keptuvę pakaitinsime, kol karis pradės kepti. Ir dabar šį visą pakaitintą karį supilu į jogurtą. Dabar dar yra keli jogurkai, tai juos supjaustysiu tokiais šiaudeliais, kad suteiktų mūsų blinam papildomo gaivumo. Tai galima pjaustyti ne šiaudeliais, o tokiais truputį įstrižais gabalėliais. Padažas paruoštas. Agurkiai taip pat ir paskutinę partiją blyno irgi yra iškepusi, juos tiesiog nusausinam ir netrukus viską serviruosime į mano paruoštą štai tokią baltą skardą. Štai viskas, skanus kitokie bulviniai blynai, kuriuos tikrai siūlau pasigaminti šiandien savo namuose ir nepamiršti, kad žiedinis kopūstas yra tikrai fantastiška daržovė, kurią galite pasinaudoti ir pagaminti, kad ir bulvinius blynus. Tai šiandien toks topas, dabar jį reikėtų paragauti. Nepamirškite padažo, agurko ir viską. Galėčiau sakyti savo bravo, bet tikiuosi, kad bravo pasakysite jūs savo, kai pasigaminsite šį patiekalą. Fantastiški rytietiški blynai ant jūsų stalo. Skanos! Taigi, mėlėjai, šį kartą tai buvo viskas, ką norėjome Delfi ryte papasakoti ir parodyti. Ačiū, kad leidžiate rytus kartu. Linkiu gražios, prasmingos rytoj valstybės atkūrimo dienos. Gražiai atšveskit valstybės gimtadienį. Na, o Delfi rytą su jumis sveikinsis trečiadienį lygiai 9. Likite sveiki. Pusryčiau, nenuobodžiai.